Labas, draugai. Gerai, reiškia, garso kokybė bus gera. Bus gera šiandien garso kokybė. Kitaip šiek tiek vedu, bandau vis visokias technologijas, todėl atleiskit man už kokią nors kokybę prastą, bet viskas iš tikrųjų turi būti paprasta. Taigi, neišeina, Virginijau, nieko čia padaryti su kamera. Tokio kokybė. Gal geriau šiek tiek, ne? Man šiek tiek trukinė vaizdas. Įdomu, dėl ko priežastys tokia. Taigi, gerai, čia neįsmė, mes susirinkom čia dėl negražių, ne dėl gražių vaizdų, o dėl, tikiuosi, dėl naudingos informacijos, tų žinių, kurias aš galiu duoti, tų instrumentų, patarimų, patirties. Taigi, ok, pradėjom. Labas dienas visiems. Taip paprastai, be jokių įvaizdžių. Šiandien turiu keletą tokių įdomių temų. Turbūt norėčiau pradėti. Jungiamės visi, matau, kad prisijungia. Parašykite, ar gerai mane matot, girdit. Pliusiukas, jeigu viskas gerai, ir aš važiuoju. Baigiau skaityti knygą. Nu, aš skaitau visada daug labai knygų. Vienu metu labai daug visada skaitau, gal kokias 5-6. Nežinau, kodėl mano smegenyse tai telpa, nesusimaišo. Gal dėl to, kad aš nedarau iš skaitimą ar iš proceso kažkokį gyvenimo tikslą, kai būna, va šitą pradėsiu, ruošęs, nu, pakalbėsiu šiandien irgi apie tą temą, tai tiesiogiai susijęs su jūsų gyvenimo rezultatais, pasiekimais, tiesiogiai. Atidėliojimas, manimas kažkaip, kad turi būti kažkaip, kaip jūs įsivaizduojat. Deja, viskas būna dažnai ne taip, kaip mes manom, dažnai. Taigi, perskaičiau knygą. Oho, kokia kaina buvo, litais dar. 98 litai. Tai yra Sara Guy Forden, mados namai Gucci. Tai ne moteriška knyga, jokauju. Apie madą čia diskutuojama mažai. Tai yra apie būtent mados namus, apie visą Gucci. Žino, tokia yra firma, kaip Gucci, Prada, Dolce & Gabbana. Ir jų istorija, gimimas, karta iš kartos perdavimas verslas, kaip iš lūgų, kaip iš beje, dabar gūčiams, pačiam gūčiams, tai yra pavardė, į kuriejų pavardė, jiems šis verslas nebepriklauso. Ir štai, kai kuris dabar vertas, nežinau, 94 metais, 3 milijardai. 3 milijardai buvo įvertintas, ten sujungimų daug buvo, praradimų. Ir įdomi, iš tikrųjų įdomi istorija. Nors ta knyga, taip pasakysiu, jinai 400 puslapių. Žinokit, man, kaip vyrų galbūt, nežinau, arba tokiam, kaip aš mastau, buvo įdomus tik tai paskutiniai 100 puslapių. Kodėl? Nes turiu tokią savybę, nežinau, jinai gera ar bloga, mane domina realybė, mane domina realūs rezultatai, realūs instrumentai, mane nelabai domina tos istorijos, kaip tai buvo, ką aš jaučiau, kada taip toliau tokie dalykai, kuris sunkiai galima, nežinau, pačiupinėti, paaiškinti, suprasti, jūs pamatyti, ten, žinot, kaip pat, ten, nu, tokie abstraktus, nepamatuojami, ta metafizika, nors mane domina tai labai, labai domina, nesuprantu, kad tame yra kažkas, bet, Sandra, matau, uždėjo pliusiuką, ačiū. Bet kodėl paskutinė 100 puslapių, nes pirma dalis knygos, jinai buvo daugiau kaip istorija, ką jie darė, ką jie jautė, tokia Santa Barbara, tokia ten tėvas sūnų į teismą, sūnus tėvą į teismą, vieni iš kitų, manipuliacijos, teisinės procedūros, kažkas nori pinigų, kažkas dar, be abejo labai smagu, kad yra parodyta, dėl ko jie tai darė. Tai yra smagu. Nes kai mes žiūrime iš šono, ačiū irgi tą, iš šono pažiūrėjus, tai taip atrodo, kad niekas savo kokie niekšai turi milijonų šimtų, turi kompaniją, pykstasi, vienas kitą paduoda į teismą, nori prisiteis pinigų, nori akcijų, kažkas nesažiningai elgiasi, ten tėvas ten netidavė sūnums ten tiek akcijų, kad turbūt kažkas iš jūsų esant, būnant tėvo atiduotų. Matot, kaip paaiškina ta psichologija verslo.
visiškai kitai. Žmonės gali ne pinigų, jie tiki tą idėją, jie nori pasiekti savo tikslą. Ir kai žmonių tikslai įsiskiria, kas būna ir santykiuose, kas būna ir verslo, industrijai, visur, prasideda konfliktas. Čia jau prasideda ta psichologija, jo vertybės skiriasi, tikslai skiriasi, norai, lūkesčiai dažnai, ne? Pradedat verslą su kažkom ir jūs manote galvoje, kad jis tą patį galvoja ir nori kaip jūs. Kur konfliktas būna, ne, pažiūrėjau, apie verslą šiandien šnekam. Nu, mes galvojam, kad tai aš noriu, kad verslas būtų pelningas. Ir staiga pamatot, kad jūsų partneris, jis nenori pelningo verslo, jis nori, kad jam būtų komfortiškai, jis turėtų ką veikti, jis atvažiuoja tą darbą, pasėdi, rizikos nenori, investicijų nenori. Kita pažiūri partnerį turit, jūs norit idėją vystyti verslę, o jis nori tik pinigų. Konfliktai. Ir panašiai ir čia. Todėl psichologija būtina. Būtina, jeigu jūs nesuprantat žmonių, o žmonės supras labai sudėtinga, nes žmonės kiekvieną savo pasaulį susikuria ir jame gyvena. Ir, bet jeigu nesuprantat, tai ir nežinot jų istorijos, vat man patiko, kad vis Gučiai knyga mane išmokino, kad iš tikrųjų ta psichologija svarbi versle. Čia aš manau, galbūt irgi mes tokie daugiau arčiau prie europiečių. Amerikoje, taip sakau, iš to, ką skaičiau, žinau draugų, kas turėjo verslų. Aišku, ir pats buvęs, ne taip, kad kažkur girdėjau, bet nu, psichologija daugiau kapitalistinė. Tai yra, nu, pirmiausia, nauda. Nes didelė šalis, pastovus emigrantai, nu, pradėti domėtis tom istorijom, iš kuris kylės, kas pasitėvai, nu, pakankamai sudėtinga. Toliau ten viskas su sutartimi, visur su tokiam baudom, taip toliau. Tai yra, nu, konkretika tokia, ta kapitalistinė šalis. Europoje mes tą matome, ten neįsileidžia, nacionalistai, ne, ir taip toliau. Mes, nu, tai aišku, tai yra šaknys ir fašistinės Germanijos, ne, kas buvo nacizmas, taip toliau, tai vis tiek paliko pėtsaką. Ir mes tokie, žino, švogerių kraštas ir taip toliau. Todėl šiek tiek kitoks pas mūsų verslas yra negu, tarkim, Amerikoje. Ir čia labai įdomu tai, kad jie visi gilinasi į žmogaus asmenybę. Tai yra, kas jį suformavo. Kodėl jisai toksai? Ne tą, ką išneka. Jie diskutuoja, susitikinėja daugybę kartų, pietauja, susipažįsta su šeima, jeigu nori priimti, pavyzdžiui, jos kaip investuotojus, arba priimti kaip akcininkus, tada priimti kaip vadovus. Nes jiegi paskui bus jų partneriai, jiegi eis šalia. Pas mus nėra tokios kultūros įsiaiškinti, kuris girdėjo tokį dalyką Lietuvoje, kad jūs mokintų, kad reikia pažinti žmogų, jo istoriją, jo biografiją, jo tėvus, kaip, kas jį suformavo, ko gali tikėtis. Naivu tikėtis, jeigu žmogus pragyveno gyvenimą, nežinau, skurdė, kad jis bus geras jūsų partneris. Nu, taip pat naivu tikėtis, kad jeigu žmogus gyveno ir verslavo ir turi milijonus, jis pasitenkins, jeigu jūs taip manote, atidaryti mažą restoranėlį ir ten va, taip va, mėgautis gyvenimu, jis nepasitenkins, jis norės franšizės, jis norės daug, kas beje buvo ir su McDonald'u. Ta istorija, pažiūrėkit filmą, paskaitykit knygą. McDonald'as irgi taip pat buvo, jie norėjo kokybiškų burgerį. O jis norėjo, kad burgeriai nuostabus buvo, McDonald'o burgeriai, ir jis norėjo, kad tai būtų franšizė, kad taip visi valgytų tokį skonį. Taip yra tobula, taip yra gerai, skanu, linksma, fainai, taip toliau. Ir jis juos nupirko, jų vardą, ir padarė ten 30 tūkstančių, ar kiek yra McDonald'o pasaulyje. Ir suprantat, tai yra skiriasi visiškai. O jie, aišku, turėjo vaizdą ir jie pyko, paskaitykit filmą, pažiūrėkit filmą, paskaitykit knygą. Jie pyko, priėmė kaip partnerį, kad jis investuotų pinigėlius ir taip toliau. Ir jie, aišku, tikėjusi, jų lūkesčiai buvo tokie, kad jis padės jums padarys superinę tokią burgerinę ir viskas. Bet čia buvo tik lūkesčiai. Jie neanalizavo jo savybių, ką jis darė. Tai yra viena didžiausių verslo klaidų, ką mes padarom. Mes labai primityvus, mes neįname gylį, nes mums nėra tokios kultūros, pas mums nėra tokių mokymų. Mes mums yra taip, nu ką, partneris susimėtė po 10 tūkstančių, darysi verslą. O ką darys tas partneris, kai bus problemų? Dėsi krūmus, išduosi jūs? Kas bus, jeigu jam pritrūks pinigų ar reikės? Jis darys viską, kad sumanipuliuoti, gauti savo, teisint savo poilgius, nes jam, aišku, yra svarbiau, koks jis varšas, ne, ir taip toliau. Matytas? Jo, matytas situacijos. Taip, taip yra. Nes mes neanalizuojam. Mes žiūrim ne į vertybę žmogaus, nes mums reikia su to susigyventi, mums reikia su to būti, mums reikia su to arba gauti pagalbą, arba mums pakenks. Ir vat knyga
Gucci arba kitokios biografijos, kur tai yra. Tai yra ir būtent parodo, kad mes nesigilinam į tą žmogaus psichologiją, jo įgūdžius, jo sugebėjimą reaguoti. Kas žino, kaip jūsų partneris reaguoja į problemą? Nu, partneris, darbuotojas, kolega. Kaip? Nežinot. Kaip manot, kodėl aš sukūriau testus savęs pažinimo? Tai kad mes savęs net nepažįstam. Kiek iš mūsų buvo šokiruoti, kai iš mūsų buvo atsitikusi situacija, kuri iki tol nebuvo atsitikus, ir kaip mes reaguojam, ir kaip mes tiesiog būnam nustebę, kad kaip aš, kas man atsitiko, aš ten pasielgiau neadekvačiai, aš dažnai sakom, nežinau, kodėl tai padariau. Mes savęs net nepažįstam. Nes irgi nėra tokių mokymų. Mus mokino, ko tik norite, bet išskyrus svarbiausių esminių dalykų. Nu, verslo psichologija. Mums sako, ne, reikia ofiso, kaip rašyti verslo laišką, ja, kaip sukurti verslo planą pateikti. Nu, brėdas kažkoks. Ką tu gali ten pateikti? Todėl tai labai svarbu. Mūsų manipuliuoja, žinot, kaip sako, čia manipuliacija, tu nori suprast, kas yra. O, kodėl tu duodi tokius klausimus, kodėl tu klausi, kur aš augu ir taip toliau. Nu, tai kaip kitaip man su tavim gyventi? Juk tu mano partneris verslo, arba tu mano ten, nežinau, bendražygis kažkur einant, taigi man su tavim eiti į mūšį, sakykime, tai kaip aš turiu žinoti viską. Turiu dar kartą, iš tikrųjų, dvi tokias pagrindinės, nežinau, pamokas tokias išmoko turbūt iš šios knygos, tai yra pirma, kad būtina domėti žmogumi ir ką suformavo jį ir ko tikėtis iš jo ateityje, tai ne faktas, kad viską atspėsim ir nuspręsim. Bet tai faktas, kad tai yra iš tikrųjų meilė žmogus, suprasti jį. Tada mes galime su juo komunikuoti teisingai, mes padarysime jį daugiau laimingą. Ir jokia čia ne manipuliacija. Jeigu žinote, ką jūsų brangiausia, arba ten jūsų brangiausias myli, patinka, valgyti, ten nežinau, ką. Taigi jisai nuo to jaučiasi laimingas. Tai reiškia, reikia gilintis. Dažnas žmogus nesigilina, tikisi, vylėsi, arba mama, nu, turi lūkesčius, kad, nu, tikriausiai jis toks kaip aš. Ir be abejo, su laiku nustemba. Kaip pasirodo, kad viskas kitaip. Tai va šitą pamoką aš tikiuosi, jie įsisamino giliai. Aš visada laikausiu tokios, nežinau, tokių nuostatų vidinių, kad ne pinigai yra priežastys veiklos. Turi būti idėja, turi būti, nežinau, nu, kiekvienas turi savo tas vertybės. Ne, kažkas nori nugalėti, kažkas nori būti numeris vienas, kažkas nori būti lyderis rinkoje, kažkas nori tą rinką, nežinau, ten, užkariauti, kažkam svarbus produktas, bet nu, pinigai retai būna tikslas, nes pas ką pinigai tikslas, aš nematęs nieko, kad nueitų toli. Ilgą laikį perspektyvą. Trumpą laikį labai galima greitai. Bet ilgą laikį, tegul būna net tai 20 metų sėkmės metų. Nepažįsta tokių žmonių. 20 metų. Nėra. Kažkas ne taip, ne? 20, nesakau 50, nesakau 5 kartos jūs. Ir šį pamoką tikrai man patiko, aš įsitikinu, kad iš tikrųjų tai reikia daryti, matyt, mane gyvenimas privertė irgi taip pat kurti savo mokymus, būtent tą psichologiją, nu aš taip supaprastinu pavadinimą. Būtinai tie testai savęs pažinimo komandai, meskite tą nuorodą, įsigykite draugai, nu jūs nepasigailėsite, nes pirmas dalykas, jūs padarysiu kokią nors nuolaidą, dieve mano, nu pirmadienį, nu investuokite save. Iki rugsėjo nereikia laukti, nuo rugsėjo pradėsiu mokintis. Ir aš tau tokių pažadų turiu, iš tikrųjų, šiandien jau noriu prancūzų kalbos mokintis ir šiandien einu kavą geriu su draugu ir skelbimai kabą. Ir pradžia šiandien. Taigi, savęs pažinimo testai yra geri tom, kad jie padėsit savo ir padėsit kitiems. Nes dabar tik ką jums per 10 minučių papasakoju, kaip tai svarbu. Pradžiai, aišku, savi ištestuosit, a paskui galėsit testuot kitus. Ir nebijokite tos, kad jūs manipuliuosite. Ne, jūs suprasite žmogaus poreikius ir jūs duosite tai, ko jam reikia. Kokia čia manipuliacija? Taigi, kaip tik problema yra tada, kad jūs duodat žmogui, siūlo, duodat, nu, nežinau, ir iš tikrųjų iš širdies galbūt nedarot, bet jam to nereikia. Pasi kitokias vertybės, kitokie tikslai, kitokios vizijos, kitokie lūkesčiai. Tai čia yra labai svarbu pažinti žmogų. Todėl šita pirma pamoka ir antra, o čia kas atėjo pavėlavęs, dar kartelį, ne, Gucci knyga. Nesakysiu, kad jinai tokia, o čia dešimtukė mano knygų, tikrai ne, nu, bet šimtuką pataiko, visai verta. Bet, nu, 400 puslapių paskaityti, aišku, pakankamai. Tai antra pamoka, tai buvo, žinokit, aš vat labai
Man labai didelis pavyzdys - Ilonas Maskas, Steve Jobsas, Bilas Geitsas, Warrenas Buffettas. Labai dideli pavyzdžiai man jie. Aš nepritimpinėjau prie kažkokio tokio, kas geras, kas blogas, ten yra daug visokių sąmokslo teorijų, kas CŽV agentas, kas ten dar kažką, ten kaip ir tie Rokfeliai ir taip toliau, nors apie juos nėra informacijos jokios. Bet gal kada pakalbėsiu, kas būtent žavi, bet aš čia daugiau noriu Steve Jobsą palyginti. Nu ir Elon Muską, pavyzdžiui, nes jie tokie mūsų laikų, tokio arčiau mums, ne arčiau mums, nes Bill Gates'as, Warrenas Buffett'as jau vis tik tai toks biškiai praeitas amžius, ten grandai, monstrai. O čia tokia pakankamai šio laikiškai, pakankamai, mūsų visiems žinoma tą istoriją, mes naudojamės tais produktais, jau naudojamės ir Elon Musko, Tesla, ir Steve Jobso kūrinių, iPhone'ų, Mac'ų ir taip toliau, dabar vat, per kompiuterį rašinėjau. Ir randat, jos visi žlugdė. Jo žlugdė, jokėsi, netikėjo, sakė, tu nesąmonės kalbi, tai neįmanoma. Ilono Maską viešai per nacionalinę televiziją JAV, nu, ekonomistas, tiesiog Amerikos, visų valstybių, nu, vyriausias, ar kaip čia pavadinti, ekonomistas, pasakė, kad ten 2 milijardai dolerių, kuris investavo į Ilono Masko tos raketų ten tą paleidimą, tai yra išmesti pinigai visų mokesčių mokėtojų. Tai yra pati blogiausia investicija per ten, nežinau, istoriją taip toliau. Mes žinome, kad dabar jo Ilonas Maskas pats jo turtas vertas 12 milijardų virš, raketos skraido, mašinos važiuoja, tuneliai ir taip toliau. Įdomu, ką daro toliau su tokiais pranašais? Toliau jis tiki. Man tai įdomu, mūsų lietuviški pranašai vis pranašauja ir vis klysta. Ir pas jos pranašumas, pranašysis įsipildo kai 10%, bet vis tiek jų klausom. Mes nu, rimtai panašus idiotus. Nu, rimtai, nu, kaip kitaip. Ir Steve Jobsas taip pat, žinote, kad jie atleido iš jo kompanijos. Ir ta kompanija bankrotavo. Ir jisai grįžo, atkūrė, nes tik tai tą energiją, tą idėją, tas idėjinis žmogus jis gali atstatyti. Aš nekalbu, bet ir savybės, geras, blogas, ašgi kalbu apie rezultatus, kad nueiti kažkur. Ne apie procesą, kad jis ten būtų fainas, labai malonus lyderis. Nu, lyderis niekada nebūna nieko malonus. Jau kas turi verslų, žinot. Jūs patys blogiausi, nors išlaiko žmonės, duodat uždirbti, bet jūs patys blogiausi. Ir čia skaitau tai knygų būčia. Apie Mauricijų Gučių, kuris pastatė savo tikslą gyvenimo idėją padaryti Gučių didžiausią kompaniją, galingiausią kompaniją. Ir jisai kovojo, jis vis laiką kovojo, jį kritikavo, jisai paskui ten šiaip netaip, ten daugybę metų kovojo, kad išpirkti akcijas, kad gauti teisę valdyti tą kompaniją. Ir rado investorių, tai kainavom didžiulius pinigus. Bet žinot, kaip yra įdomiai, kad jisai turėjo kažką viziją, ir jisai jie vykdė. Uždarė daugybę parduotuvę. Pradėjo tą Gucci, kuris jau patapo tokiu neypatingai, tokiu prabangiu, jo, tokiu ženklu. Jisai pradėjo kurti, perdėti parduotuvę, daryti super kokybę. Ir be abejo tą reorganizaciją įmoniai, rinkti žmonės teisingus. Visi sakė, kad jis vėlgi, nu aš sakau, grinai įsibėjau šią istoriją. Ir aš iki tol, kol skaitau ir galvoju, kaip, kai dabar tie visi verslininkai, tie visi bankai, kurie investavo to 100 milijonų dolerių, pradėjo įspaus, kad tu blogai investuoji, kad to nereikia, tu išlaidauji pinigus, tie projektai nepasitvirtina. Jie žiūrėjo tik į pinigus. Nu, jų tokia paskirtis, bet jie turi suprasti dvasinę plotmę, o jie nesupranta. Ir viskas ėjo o taip. Jie įspaudė, nedavė jam, o jis sako, patikėkit pardavimai mūsų, nu, jeigu investuotojai, tai jie nori tik pinigų. Pardavimai auks ant mėlių, auks kompanija. Jis sako, nerealu, mes jau minusę ir mes krito minusą 70 milijonų. Ir jie privedė jo iki to, kad tai padarė, kad jisai nebegalėjo nieko daryti. Ir jį iš tos kompanijos išmetė, išpirko jo dalį akcijų 100 milijonų. Tai yra, jie išpirko tas akcijas, kompanija buvo nu, minusinė. Bet jie tęsė jo strategiją, nes kitaip nebuvo ką daryti. Šiek tiek pakoregavo, nu, pasamdė kitus direktorius, vadovus, tarp kitko, Gucci kompanija atkėlė, pasakykime, tai yra Tom Fordas. Tom Fordas ir dizaineris, jūs žinote, tai va Tom Fordas atkėlė, nes jis buvo tavo dvasinė plotmė. Nu, ir ten Desolė, tai direktorius, kuris vadovavo. Tai buvo geras tandemas, aš pastebėjau, kad visada turi būti du žmonės. Du žmonės, vienas negali būti, turi būti visada. Ir
Nu, įsivaizduokite, po metų jinai uždirbo 400 milijonų. Dar po 2 metų jau, jinai jau turėjo 2 ar 3 milijardus vertė kapitalizaciją. Jis buvo teisus. Pardavimai pradėjo augti ant mėlių, nes jis padarė teisingus pokyčius, bet jį išmetė iš tos kompanijos. Ir žinokit, aš kalbot iš šito momento skaičiau, kito aš galvoju, negi yra tiesa tokia, kad iš tikrųjų versas yra tik tai pinigai. Bet žinot, draugai, aš neradau nei vienos istorijos, kuri būtų sėkminga ir tapusi didžiulę, kuri mums įsirieštų atmintį, kur mes pamatytume, didžiuotumės, kad mes, nu, ne didžiuotumės, bet mes, wow, pas mus būtų wow nuo jos. Ne vienas nepadarė žmogus tai dėl pinigų. Aš kol kas neturiu ne vienos istorijos, aš tikrai daug žinau, asmeniškai žmonių, nesu nei vieno, milijonierius, multi, milijardierius ir toliau, nesu nes girdėjęs skaitęs, realiai istorija, nenogirdom kažkokiam, ką aš manau, o išanalizavęs ne vieną knygą, pasidomėjęs, taip tu bent jau tą Wikipediją paskaityti, kiti net to neskaito, faktų realių nežino, ten bent paskaityti kažką. Aš neradau. Ir aš žinau, kad aš šitą knygą galvoju, o, matai, galima galbūt verslą pastatyti be idėjinių žmogaus. Nes jisai vedė prie griūties. Ir į mane ten, nu, bankrutavo, buvo minusas, ne, tai yra, nuostoliai buvo 70 milijonų ir jį ten išmetė ir galvo, va, dabar atėjo. Ne. Jo planas vėl buvo gyvenėtas, tik tai kitų žmonių. Ir vis tiek buvo tas. Tai reiškia, vis tik tai kol kas aš neradau per savo gyvenimą, per kiem 2 metus neradau jokios istorijos, kur žmogus nueitų uždirbti daug pinigų dėl pinigų. Neradau. Net tas pats Voronas Buffetas niekada nedarė tikslus pinigais. Nu, pinigus tikslu. Niekad. Ką tai reiškia? Nu, ką tai reiškia, jeigu kažkas mano, kad pinigų reikia, klysta. Neto reikia. Ir todėl šiandien laidos pavadinimas iš tikrųjų yra idėja ar pinigai, kas svarbiau. Yra trečias punktas, pats svarbiausias, kurį aš vis įsitikinu, nes aš vis klausinėjau, tyrinėjau žmonės, nuolatos tai darau, savo draugus, artimus, pažįstamus, skraidau iš tikrųjų daug kur, vėl skrisiu šį mėnesį, yra planas vėl skristi. Ir visi atsako tą patį. Tai yra realų žmonės, kurie ne šiaip savo uždirba 1000 iš kažkokio versliuko, tai yra ir tokių žmonių be abejo, bet toj plotmėj tu nejauti to tokio greičio, tu nejauti to masto, kad suprasti. Aš manau, kad pradėti suprasti, nu bent jau nuo kokių, nežinau, gal nuo 100 000 kokių nors uždarbio metus. Pradėti suprasti, kogi tau iš tikrųjų trūksta, kas gi yra svarbiau. Ir testas jums. Nu gerai, negaliu jūsų taip jau nutilėti, bet yra 3 dalykai. Yra idėja, žmonės ir pinigai. Turiu draugai, jūsų nemažai prisijungę, parašykite. Kaip manote, kas yra svarbiausia? Pažiūrim, kokie jūs pas mane čia žiūrovai. Taigi, yra 3 dalykai. Pinigai, idėja, žmonės. Kas svarbiausia? Nu, tarkim, kas sunkiausia rasti? O taip pasakykime. Parašykite ten, kur komentaruose. Taip, gerai. Gerai, aktyvus. Ačiū jums, ačiū. Labai smagu, kad aktyvus jūs. Nesusidim šneku tik tai. Nu, žinokit, labai šaunu. Gerai, mokiniai. Super. Ir net specialiai neįrašėm. Jūs to visiškai teisiu, šaunuoliai. Iš tikrųjų žmonės. Nes, draugai, pinigų daug ir idėjų daug. Kas tai padarys? Kas tai padarys? Kas? Kas ta idėja? Yra daug idėjų. Kas jai gyventins? Pinigų yra daug. Bet labai sudėtinga nueiti tenai ir parodyti, kad tu susitvarkysi. Ačiū, draugai. Ačiū, ačiū, ačiū. Nu, dauguma atsakė, kad žmonės antra buvo idėja. Visiškai logiškai. Tai yra, iš pradžių, aš galiu iškart pasakyti, ką reikia. Mes dažnai siūlom ir pardavinėjom ne tą. Tarkim, jeigu jūs einat pasižiūrėti tai investorių, ne, investuotoją, ten, ar kažkokią tai ten, angelą, nu, kaip vadina, ne,
Ar tai kažkokį tai fondą kreipėtės? Aš nekalbu apie mūsų tą sistemą valstybinę. Ten tai papiriukų prirašai ir viskas. Kokį ten žmogų žiūri, ten sistemą. Aš kalbu apie tikrą verslą. Ne visų tą prichvatizaciją čia, kur padarė, arba kažkur tai politinį sistemą, arba kažkur švogerių sistemą, kas mane visą gyvenimą erzino Lietuvoje. Nu, Tarybų sąjunga be abejo, čia kaip palikimas, nepalikimas, nu taip suformuota. Nėra tikro verslo. Jeigu dabar mūsų verslininkos oligarchus, visus milijardierius, milijonierius, multi, jos nulinti, jie nestatys savo verslų. 85 procentai aš garantuoju, kad neatstatys savo verslų iki 100 milijonų, 300 milijardų. Neatstatys. Todėl, kad pasakysiu, kodėl? Todėl, kad jie ne verslininkai. Jie buvo kažkas tai kokiam ten, ne, partiniai komuniagos, kai mano vienas draugas šneka, nemėgsta, sako. Jis sako, komuniagos tai nebūtinai tie rusai, o ir čia pas mus dabar tas pas tą sistemą, kur eina švogeris, kur giminėja, tai yra netikras verslas. Tikras verslas tai yra, kuris va toje realioje ekonomikoje, jisai konkuruoja savo kokybės produktų ir toliau, o ne monopolio taip toliau. Todėl jūs dar rašote jo apie idėją, rašykite, viskas gerai, aš matau, jūs matau. Aš išplėsiu tą, pasakysiu tą, ką tai reiškia. Ir todėl nu, sunku iš kažko mokintis. Draugai, suprantat, kad labai sudėtinga mokintis, nes mes negalime žiūrėti į mūsų verslininkus, todėl kad jie nu, tiesiog tai buvo, jie pataikė į tą pusę, sakau, kažkokio tai žemė, kažkokio tai pastatų, buvo prie valdžios, buvo prie kažkur tai dar, pažiūrėkite, analizuokite, kas jie buvo, tie visi, kas. Pas mus kapitalistinė ta nesusiformavę, kaip ir inteligencija, kaip ir viskas tai yra, nėra to išvežta, ištrimta, žudyta, taip toliau. Nu, yra vairių priežasčių istorininkų skirtumas, yra faktas. Todėl labai sunku iš vietinių mokintis, nes tai yra, nu kaip tokį kelią nuėti, kaip. Todėl sunku, iš tikrųjų, sunku. Tai susitvarkys 10, 20, 30 metų, vis tiek mes praeisime tą kelią, suprasime, kaip mes save matome Europoje. Ir tai susitvarkys, nes taip evoliucija vyksta. Bet visgi, ką aš kalbu, prie ko vedu, kodėl vis tik tai žmonės. Pirmas dalykas, aš jums tiesiog atsakau tikrai, aš daug kartų susidūręs. Visi investuotojai arba visi žmonės, kurie nu, gali investuoti jūsų verslą, jie žiūri jūs. Idėja po to. Jie žiūri, ar jūs susitvarkysit, ar jūs pajėgsit patemti, ar jūs turite energijos, ryštą, kokios jūsų savybės. Nepatyrę, tai yra neturtingi, jo, investuotojai ar kažkokie svajotojai. Tai jie žiūri idėją. Jie man atrodo, kad jeigu mes išrasim kokią nors super iPhone'ą, žmonės patys pirks. Kas jį gamins, kas jį padarys, tikrai daugybė dalykų. Turiu idėjų yra milijonas, bet jų nėra jokios. Ir jo puikių, nuostabių. Bet nėra kas jos įgyvendinti. Ir ant idėjos labai dažnai žmonės vat, papuola į tokias pinklės. Jie galvoja, jeigu gera idėja, nereikės nieko daryti. Nereikės gaminti, pardavinėti, siūlti jums tokį gerą idėją. Taigi čia nerealiai. Jis sėdi, svajoja, daug tokių svajoklių dabar, sakau, susiformavus dabar. Lietuvoje ypatingai suformavus, nes mes žengėm į tą plotmę tokį ne, gyvenimo lygį. Daug tokių aš kavadinu. Jaunai pasenusi 35 mečių su dėliom barzdomu ir su redlinti. Svajotojų tokių, kurie čilina, kavytę geria, kalba apie tokias svajonės, kaip jie skris silicio slėnį ir ten gaus milijonus. Susiformavo tokia, ne? Jie gyvena penkiese būte namuojamam kur nors. Ir nieko neturi, bet užtat jie tiesiog tokie jau labai jau apie save geros nuomonės. Bet realybė rodo visai kitokius dalykus. Tai žaloja irgi mūsų taip pat įsėkmės istorijos, žaloja mus, nes galvojame mes, kad išradė gerą idėją, mums turėtų pasisekti. Ne. Pažiūrėkite tos pačius mūsų TransferGo, pavyzdžiui, fainai, Gedžiai ir Larso, ne? Ar dar kažkokie, kur realūs darbai, ne vienus metus norėtų iki vakaro su didžiulio rizika, su puikių atrinkimų komandos, kaip jie arė ir ką darė. Ir jeigu parodyti tos instrumentus, ne instrumentus, ne tą kelią, kurį nueit, mažai kas iš jūsų sutiks to keliu nueit. Nors sakysime, jeigu tu dirbsi po 14 valandų kasdien, 5 metus, tu turėsi 10 milijonų eurų su garantu. 99 procentai nepajėgs. Pasiduos pamėnius. Pradės laužyti, susirgs, peršals galvas skauda, negaliu, to nereikia, pradės ginčiotis. Nes nusidikinimai, lūkesčiai kitokie. Todėl pirmiausia yra žmonės. Po to be abejo idėja,
Be abejo, jeigu jūs turite, tai aš sakau, jūs turite vežti idėją. Vežti tai yra jūs kaip žmogus, tą idėją jūs turite, jūs sakės dega, ir jūs atėjimas sako, nerealiai, aš va dirbu jau 3 metus, pažiūrėk, aš sukūriu ir noriu dar toliau eiti pas investorių, investuotoją, aš vis kažkaip pasakau tą investuotoją. Tada, okei, ir tada jau pinigai. Kelias kitas nekaip. Nu, duosim jums pinigų milijonas ir ką, jūs galite padaryti iš jų 2 per metus, negalite. Turiu niekas nedos. Idėja gera ir kas, o kas jie gyvenės? Aš turiu daug labai gerų idėjų, jos pasitvirtino ir pasitvirtins ir pasitvirtins. Ir ką? Kur yra žmonių, kurie tai padarys? Kur? Ir svarbiausia žmogaus ne specialisto profesionalo. Įsigykite, aš duodu testuose irgi taip pat, kas yra specialistas profesionalas, kas yra organizatorius verslininkas, kas yra kuriejas išradėjas. Nesupratė tai apie save jūs, aš nežinau, kur jūs galite nuėti. Nu, investuokite, nevažiuokite į per šaltos jūros, Palangos ar Nidos, ar investuokite į mokymus. Praeikite testus, 11 testų. Įdėjau visą savo patirtį. Ten nerealiai, sulaužys visas nuostatas. Todėl antrą idėją ir trečią pinigai. Sazduoja trečią vietą. Todėl, kai mes tai įeinam, galvom, aha, susimetam pinigus, kaip sakant, ne, kažkaip bendrą katelą. Ir tada galvosim, ką čia padaryti. Arba mes galvojame, kad reikia pinigų, kad daryti pinigus. Čia, aišku, mes susidurim su tokia įdomia situacija. Ir yra irgi taip pat, aš pabandysiu jums pasakyti, pabandysiu pasakyti, galbūt čia daugiau prezoterinės, mano tos laidos, ketvirtadienį, kur aš nevedžiu, irgi labai daug, bet šiek tiek turiu laiko, pasakysiu. Jeigu yra klausimų su idėja, su kažkom, galite užduoti klausimą, aš atsakysiu. Nes reikia suprasti, kurioje stadijoje jūs esate. Būna taip, kad žmogus yra stadijoje savęs. Nu, žmogus pasiruošęs. Tikrai. Būna žmogus stadijoje idėjos. Jo turi idėją, bet vis galvoja, kad jis nepasiruošęs. Man? Ir būna žmogus, kada jis jau stadijoje pinigų. Pinigų pakanka. Jis tik tai galvoja, kad reikia daugiau. Ne. Jų yra. Jų užtenka. Tai reikia irgi suprasti. Kurioje Jo, jūs esate, nesuvokimo šito, neleidžia jums judėti į priekį. Jūs galbūt turite jau ir energijos vidinės, norit jo pokyčio, ir idėjų jūsų puikytėm pradėti kažką daryti. Ir jau ir pinigų reikia, nereikia svajoti, kad nu va, toj kažkur rasim 100 000, tada pavarysim. Ne. Ne. Todėl, aš iš esmės idėjoms turiu finansavimą. Aš turiu. Ir net gal turiu pertiklinį tarkim, jeigu idėja ir yra žmonės, kurie investuoti į mane, ne tai, kad man mokant atlyginimą, ne, o dirbti su manimi kartu. Iš esmės visur, kur aš nueinu, aš visada parduodu savo idėją. Visada. Nesiperka ne idėja, tikriausiai mane, po to idėja, po to tada reikia pinigų. Bet žinokit, nu, aš nesutinku. Tokia pinigai niekada nėra tikslas, nes jeigu tu darysi tai dėl pinigų, tu žlugsi. Kodėl? Mes viduje turime tokius kaip lūkesčius, tokius kaip vertybės. Tos vertybės parodo mūsų realų rezultatą, kur mes esam. Ir jos mums gali padėti judėti į priekį, o gali blokuoti. Kodėl? Nes mums tai vertė. Tarkim, gali būti vertė gyventi Lietuvoje, kad kas savaitėlį važiuoti pas tėvus, būti fainu su nami dukra, susitikinti su draugais. Vertybės. Ir šios vertybės, šie tokie, vat, tokie įsidykinimai, nuostatos, nesvarbu, jos niekada neleis jums, nežinau, užsidirbti daug, sukurti didžiulį verslą. Nes sukūrimas to nutrauks visus ryšius su dabar, ką jūs darote, kuriuos esate. Tai jums reikės emigruoti, jums reikės viską pakeisti, nes joko bendrauti. O jums nuo to bus vidus skaudu. Ir jūs likti kaip ir norit, nes aš nesutikė žmogaus, kuris nenori pinigų tiesiog, o nenori, ir aš noriu, faktas, jo. Nėra, bet ne bet kaip, ne? Jūs girgi ne bet kaip. Nu, pavyzdžiui, sakysiu, eikit prie stoties, tai pardavinėkite save, nežinau, ar pardavinėkite, kas nors dar prie stoties save, nu, turbūt, visa tai buvo, ne? Tai jūs, ne, taip nenori pinigų, nu, suprantat, jo, mes visi norim, bet ta, kur atitinka mūsų vertybės. Todėl, man kaip įdomi, okei, okay. Yra klausimas. Yra taip, Egidijus klausia, tai jūsų patarimas ieškoti žmonės, o paskui galvoti idėją. Nu, žinot, kaip yra.
Sakykime taip, kad jeigu ieškau žmonių, tai kam? Nu, koks tikslas tos žmonių, ne? Toks kaip pasakyti, ne. Čia yra vat, sudėtingumas, kad nėra paprasto atsakymo. Draugai, nėra. Mes visada, mums tai priprato, mums tai vertė vidinė, lūkesčiai. Pasakys, ką daryti. Ai, mala čia ša. Nėra paprasto atsakymo, draugai, gydėjo, patikėk, aš tikrai norėčiau atsakyti paprastai. Nu, aišku, žinau, kad tu mane supranti. Bet principas jo, nu, nėra paprasto. Mes turime matyti bendrą vaizdą. Nu, negali pasakyti automobilį, tai ką, pripus padangas ir lėks gerai? Nu, taip, bet dar yra ir bėgius junginėt, nu, jeigu ten mechaninė sportinė mašina, ir amortizatorių, ir tepalas, ir ten temperatūros, ir žinau, visai daug dalykų. Tai kaip, bet tai sakyk paprastai. Nu, nėra paprastai atsakymo. Nu, nėra. Bet aš parodau bendrą vaizdą. Reikia visko. Reikia ir pinigų, investicijų, reikia ir žmonių, reikia ir idėjos, reikia visko. Nuo ko pradėti? Aš tik pasakiau, kad kokia seka. Gal jūs dabar esate idėjos plotmėje, bet jūs pradedate ieškoti pinigų, tai neteisinga. Reikia žmonės pastatyti, atremti idėją. Žmonės yra pamatas idėjai. O pinigai yra stogas. O namas. Tai pamatas yra žmonės, ant ko stovi jūsų įmonė, verslas, viskas. Idėja tai yra turinys, ką jūs ten name daro. Stogas yra apsauga, galimybės. Jo, visos tai yra pinigai, investicijos kažkokius. Nu, tai yra jūsų asmeninės lėšos. Todėl nu, labai sudėtinga. Būna, kad mes esame idėjos, ne, tokio žingsnėje. Žingsnė. Ir mes žiūrime, kad neturim žmonių. Tai mes turime iškoti ne pinigų, o žmonės. Tada idėją stumti ir tada iškoti pinigų. Gal mes esam stadijoje pinigų, o turiu pinigų, nežinau, ką investuoti, ką aš turiu ieškoti. Ką aš turiu ieškoti? Aš suprantu, kad pas man yra dar du dalykai, aš galiu vienu metu viską ieškoti. Kas trūksta, aš turiu ieškoti ir komandos, ir idėjos, ir pinigų. Principas, kaip viskas struktūrizuota, kaip veikia. Jūs žinote jo, kad, nu, tarkim, nežinau, kaip čia pasakyti. Formuojasi mūsų gamtoje, visatoje, žemėje, padaryta viskas sistemiškai, tai yra viskas formuojasi. Sėklytė, jo, medelis, paskui vaisiai ir taip toliau. Mes tai aišku nežinom, kas galutinis produktas, tai yra sėkla ar vaisius, mes nežinom, kas yra. Jo, mes tik taip manom, kažkas mums pasakė, bet principas, kai sėkla, vanduo, žemė, saulė, augalas auga, nu, vat čia tas pats. Jeigu norit, kad auktų jūsų ar pinigai, ar verslas, ar idėjai įsigyvendintų, tai reikia suprasti, kas nuo ko. Gydėjau, neišėjus man turbūt niekada neišėjus atsakyti paprastai. Būna variantų, jo, būna variantų, nu, tarkim, žiūrėkite, paklaustų manęs kažkas tokio sudėtingo ir žmogaus, sakykime, ne, kuris nesugeba prastai gyventi, turbūt daug kam atraudo. Sakytų, kaip Evgenijau važiuoti nuo iš Vilniaus į Kauną? Sakyčiau, ir aš negaliu atsakyti. Autostrada. Aš turiu paklausti, o kaip tu nori? Greitai. Maloniai, lietai, matyti gražius vaizdus pro langą, galima važiuoti pro Trakus, Birštaną, ne? Sustoti kavos, papietauti, ne? Galima kitaip. Galima lėkti per to stradą, galima važiuoti su traukiniu, viskas, nieko nedaryti. Galima vairuoti, galima išsinuomoti mašiną, galima eiti pėsčiom. Yra įvairių dalykų, ko nori, ko žmogus nori. Tu kaip čia atsakyti paprastai? Bet mes, kadangi aš, vat, ką jums noriu šiandien danešti, mes turim vidinius įsitikinimus, kaip turi būti, kurie mus žaloja. Pasakau, aš manau, kad žmogus tikriausia nori, ko greičiau pasiek Kauną. Tik aš taip galvoju. Nu, iš Vilniaus, jeigu keliauju. Aš tik taip galvoju, nes, nu, man taip atrodo. Bet tas žmogus gal keliautojas iš kokių nors ten, nežinau, Japonijos. Ir jis nori pamatyti Lietuvą. Bet mes nesirūpinam žmogumi, mes nesigilinam. Mes permetam savo gyvenimo vaizdą, savo lūkesčius ant jo ir manom, tau reikia važiuoti autostradą. Jis sakys, o tai nabadu turbūt važiuoti. Ne, normaliai greitai važiuosi. Jis sakys, bet aš norėčiau gal pamatyti daugiau Lietuvos. Tai ir yra, va čia yra, va tai yra daug tokių kabliukų ir tai yra mūsų labai greuna mūsų gyvenimo komunikacija. Moteris, vyrai, vaikai, mums atrodo, kad taip turi būti, mums taip. Suprantat, kaip yra įdomi? Čia tas pats kaip ir gydėjau, jeigu mokintumės pas mane, būtum, pavyzdžiui, verslo ABC kurse. Aš laušiau, papasakau, kokią idėją, ką tu gali, ką moki, kur tu eini. Tada mes suprastume, kuriai
kuriam etape esi idėjos, o gal tik atrodo, kad idėjos, arba, pavyzdžiui, žmonių, o gal ten viską reikia pakeisti. Reikia gi suprasti tokį dalyką. Ok. Gerai, taip. Sonata uždavė klausimą, kaip motivuoti žmonės pabandyti dar, nes pradėjus dirbti ar kažkam nepavykus, rankos nusvyra kitiems, o aš noriu bandyti dar ir dar tik per kitą prizmę. Na čia, nu iš esmės, gerai, nu duosiu kokį vieną instrumentą, žiūrėkite, negali motivuoti to, ko nesupranti, kaip motivuoti. Jeigu bandai motivuoti šūnį savo, jeigu turi auginti ir ką, pavyzdžiui, siūlydama jums šnapso į dubenėlį, nes pačiam labai motivuoja, tai žinai, penktadienis ir katinai pilisi, nu labai jokinga, tai aš pačiam jokinga. Pasakiau tokia nesąmonė, ne, bet nu jokinga, nu bet žmogų vertybė. Nu, žinot, žmonės daro daug vailysčių, jie galvoja, o ką, yra mamos, kurios nesupranta, vaikus ten 2 mėnesius maitina, nežinau, košiam ar kažkom ten, ar buvo čia tokių pretendentų, vos išgelbėjo vaiką. Nes, o ko, aš gyvalgau, suprant, nu tiesiog idiotizmas, sunata, nesupykit, ne jums taiko, ne? Tiesiog nesupratė žmogaus, nesupratęs kokie pasisitikinimai, vertybės, iš kur jis kilės, ką jis gyveno, kur jis eina, ko jis nori, kaip gali motyvuoti? Draugai, nu kaip gali motyvuoti? Mes ką, nu jo, daugumą aišku zombių, nieko nenori galvoti, pasakyk, ką daryti, man garanto, kad atlyginimą sumokėsi mėnesio gale. Nu, tai tokius, aišku, nežinau, visokių žmonių yra. Bet todėl negali nesupratęs poreikio. Ir todėl mes žalojam žmonės, mes sakom, tu gali daugiau, davai daryk, o jis sako, aš nenoriu. Viduj pas jį yra, nieko nenori, nori, kad visi atstotų. Aš nenoriu nieko, noriu grįžti namo, pažiūrėti savo mėgimą serialą. Sonatėlė, kaip tada tokį žmogų motyvuoti? Padovanoti jam gale mėnesio didesnį televizorių. Tu, kad jeigu žmogų myli, tu įsiaiškini jo poreikius. Poreikius. Mesgi norim vieningą sistemą sukurti. Tu aš kvedu mokymus verslui įmonėse. Aš pirmiausia ištestoju visus. Antras dalykas, paaiškinu hierarchiją, struktūrą įmonėse. Jie iškart pradeda keisti, sako, nerealiai, aš ne toje vietoje dirbu. Aš darau ne tą, aš noriu taip. Pradeda augti visą įmonę. Iš karto. 3 mėnesiai 2% augimai pardavimų. Nesu patyręs mažesnių rezultatų. Nesu. Nors dirbu ne su pardavimais, o sustatymą žmonės į savo vietas. Tam aš kuriu testus, kurius komandai mes, kad dar kartą, ai, žadėjau naudą padarysiu. Kiek kainuoja, parašykite, aš nežinau, žinokit, kaip jūs padarėt kainą. Padarau 40% nuolaidą visiems tiem, kas prisijungia dabar. Padarykit komandą apvalę kainą į mažesnę. 40% padarau. Tiesiog bomba. Jums tikrai bus daug aiškiau apie žmonės. Todėl sanatą atsakinėjau klausimą. Motyvuoti supratus jo poreikius. Vaiką gali motyvuoti kas? Ne pažadas, kad po 5 metų tu ten galėsi ten kažką. O važiuosim zoologijos sodą. Pavyzdys. Nežinau, man patikdavo. Gaila tų gyvūnų, aišku, visada būdavo. Reikėtų turbūt padaryti irgi kokių žmonių zoologijos sodą, kad gyvūnai vaikštų žiūrėtų. Ne, kaip pasakė čia toks vienas mano mokytojas. Atvirkščiai. Tai principas, nu patikdavo, bet gaila būdavo. Bet smagu būdavo. Nu, va, tokia motivacija, ieškokite unikalią. Mes tingus. Mes sako, nu, pas mane 100 žmonių dirba, ką aš čia visais rūpinsis, ai, duosiu. Todėl vienas iš tokių motivatorių yra pinigai. Pats toks primityviausias, bet lengviausia duoti, nes tada žmogus gali pasirinkti daryti kažką su jais. Pats nusipirk televizorių, kažkas nusipirk knygą, kažkas dar kažką šnapsą. Ir jis gaus, ką nori. Tuo pinigai labai geras instrumentas pasiekti, pamaloninti save, ne? Pinigais beje nepakeisi pasaulį, žinot, jo? Pinigais nepakeisi pasaulį. Tiesiog jie tik instrumentas. Keičia pasaulį žmonės, kurie turi idėjų, nu, sprendimų. Ir todėl, tai sekundę pažiūrėsiu, man čia kažką. Taip, tai aš dabar galiu jūs padaryti 100 eurų testas, tai vietoj 200 bus jums 100. Dabar, kas esate, ką žiūrite mane, o čia dabar, yra nuoroda, komanda pakeiskit kainą, nueikite į tolinę parduotuvę, įsigykit. Ir paskui galėsite papasakoti. Kad ne, nepadėjo, aš viską tai žinojau, nu ne vieno žmogaus nebus. Ir taip, taip, dabar, Virginiu, įdėkite tą nuorodą, gerai. Ir atsakysiu. Žmonės yra 3 tipų. Yra 3 tokių bazinių psichologinių motivacijų, kurie yra kaip atitikmuo mūsų vidinių vertybių.
pasakų. Vieną motyvuoja baimė, kitą motyvuoja, kaip čia pasakyti, mastas, plėtra, ne, tu surasi žodį. Aš čia pastoviu galvoju, būna rusiškai, būna lietuviškai. Geriau tai pasakysim, vienus motyvuoja diržas, kitus medolis. Bet yra vidurinė plotmė, kuri motyvuoja būti vidury, va tam viduriukė tam. Kur, žinot, kaip ten sako, ne žuvys, ne mėsa, ne, tai toksai, per viduriuką, tai yra dauguma žmonių, tarkim, jie bijo baimės ir bijo to. Tiesiog, sakykime, jie labai nori išlikti viduriukę. Kiti labai nori eiti viršų. Ir jeigu jiems sakai, čia neįmanoma dirbti daugiau, jis ir demotivuotas. Kita motyvuoja, kad nedaugdėvė prarasti. Tai yra toksai. Aš, kodėl žinau, aš save testavau ir pas mane yra mane kaip tik įdomi labai. Mane motyvuoja ir baimė, ir medolis. Nu, į viršų arba į apačią motyvuoja. Jeigu man labai sekasi geras projektas, aš labai užsikūrus, kad davai toliau varom. Ir mane motyvuoja, kai nesiseka. Labai. Bet žinokite, mane labai demotyvuoja, kai viskas gerai. Nu, aš matyt toks kažkoks keistas, bet gal ir jūs tokie, galbūt irgi yra tokių, nežgi ne vienintelis toks. Mane demotyvuoja, aš nenoriu nieko daryti, žinokit, draugai. Svizduojat, vat, kai viskas gerai eina, aš nenoriu nieko daryti. Jeigu, bau, kažkas, aš, wow, aš užsimotyvuoju, kiti kaip nekeisti, kai būna, wow, ah, kaip gerai, reikia palsėti. Vat šitas pas jos yra. O aš ne, aš noriu dar daugiau daryti. Kai būna problema pas kitus, jie pradeda kaltinti visus, depresuoti, ten, ai, ne mane įsivė, jie nedaro nieko. Mane tai motyvuoja. Tai vat jūs galite irgi paieškoti, kuris, vat yra trys tokie, ne, lygiai, tai yra vidurinis toksai, kad viskas tas tokia vaga, jokių proveržių, jokių problemų. Super. Žmonės motyvuoja čia buvimas, jie čia nori. Tokiam žmonėm reikia garantuoto atlyginimo, aiškių uždavinių, aiškiai, ką daryti, nuo 8 iki 6 ir kažkaip, nesvarbu. Tas nuo 8 iki 6, tai nėra blogai. Aš dirbu šis turbūt nuo 8 iki, nežinau, 2 nakties. Čia dar klausimas, kas geriau gyvena. Bet principas, tiesiog jie va tu to, jie. Ir kaip jie iškrintinėja iš tos, jie, jo, suprantat, ne? Ir todėl jos motyvuoja ten pataikyti. Man iš esmės motyvuoja, tai iškas, arba iššūkis, arba problema. Nu, suprant, kaip keista. Todėl, aišku, būna ant savo užpakaliorio, prisieškai visokių prisidarai nesąmonių, paskui iš jų kapstaisi, to pačiu, jeigu kažkas, wow, tu nori dar daugiau. Todėl iešokite kokioj plotmiai, pavyzdžiui, jūs, pradžiai, kai save reikia suprasti. Todėl čia vat apie tą motyvaciją, kaip psichologija žmonių. Ir dar vis tik tai klausimas, geros senatos, nu, atsinaujinsiu gal čia, ai, ne, negaliu, lauk, ne, ne, geriau dar aš įsijungsiu. Nu, vat laimutė, aš daug ką nesėkmė motyvuoju. Taip, tai vat čia mano tėma, mane, nu, sakykime, motyvuoju, aš sėkmė, nesėkmė, netikiu, tai yra mano atsakomybė, bet iš esmės, taip, mane motyvuoja sėkmė ir nesėkmė. Ir nesėkmė tai ne tai, kaip įsivaizduoju kiti, žinot, nėra ką valgyti, dėl to, ir, žinai, ne, ne, turiu visada ką valgyti. Ir ką noriu, ir taip toliau, bet tiesiog, nu, mano nuostatos vidinės arba mano vertybės, tai yra, todėl ta tokia nesėkmė, tai čia šiek tiek kitaip. Todėl, ką daryti su žmonėmis, sonatą dar vis atsakinėjau, nes matai, koks platus klausimas, kodėl žmonės pasiduoda ir taip toliau, todėl, kad būtent va, ta psichologija turi būti aiški. Jeigu žmogus yra tam viduriukė, jisai nenori jokių, jis nori stabiliai, duokit jam tą darbą, kuris dirbs stabiliai, jisai kaifos, padarys, jis džiaugsiu savimi, aš padariu planą, įvykdžiu, va čia viršiu, gavau bonusą, viskas. Yra žmonių, kurie nabodų ten sėdėti, jiems depresija bus. Reikia visą laiką kurti jiems naujos iššūkius. Sunat, ar pajėgsti kiekvieną dieną kurti iššūkius? Nes, pažiūrėjau, tokia kaip man, aš visus užknysdavau, kai aš dirbdavau samdomą darbą. Aš užknysdavau. Mane to vadovo pastatydavo, nes pristoju prisigalvo, aš padarau viskas, davai, dar ką. Tai ta, aš sugalvoju čia padaryti, aš spėta, tą padaryti, dar, jie nesugeba generuoti tiek. Man yra tampa nabodų. Tai va, gerai, nenoriu jūs labai daug užkrauti, kaip sakant, tikiuosi, ta informacija padeda jums ir praeikit testus, praeikit patys, paskui padėkite kitiems be abejo, nu, su ten tokiu kopinimu ir taip toliau atsargiai, bent jau savo įsiaiškinkit, ateikite verslas abc, ateikite iš mokyklo, tiesiog jūs turite, nu, pakeis mąstymą.
Nes iš esmės, čia va, turbūt pagrindinė, turbūt, ne, šios laidos tokia pamoka, man labai svarbi šitai irgi. Aš turiu, suprantu, esu pasiekęs lygiai tiek, kiek leidžia mano vidinės vertybės. Tai yra mano vertybės. Ir jeigu aš matau, kad tai, ką aš turiu ir esu pasiekęs, man yra nepakankama, aš noriu daugiau, man nereikia ieškoti geresnės idėjos, kurčius ir pinigų, ir tada aš gyvensiu kažkokiam kitam finansiniam lygiai. Ne, man reikia keisti savo vertybės. Kitarkim, vertybės, paprastais dalykais galima matuoti. Komunikacija, bendravimas vyksta kūrybiškai, o ne kaip blogai, kaip čia neįmanoma Lietuvoje padaryti. Tai ne, ką darom, kur migruojam, kur investuojam, kur rasti investuotojus. Suprantat, toks va, dalykas, taip bendrauja, patikėkit, tai yra toks. Mano aplinkoje labai mažai išliko dar žmonių, kurie gali skūstis, nes aš nebendrauju, mano vertybės neleidžiu to daryti. Ir atitikimai, aišku, mano gyvenimas keičiasi. Vertybės, kada per kiek kažkas sutriušiasi automobilį, o pas tai vertybės yra, kad tik tai nauja. Galbūt pradžiai tik tai Škoda arba ten Nissan. Bet po to kažkur tai yra irgi vidinės nuostos vertybės. Ne principai, ne įrodyti kaimynui, ne. Keisti. Mesgi net bijom savo norų dažnai. Mes visą laiką pasiteisinam, kodėl neverta išeiti į kitą finansinį uždarbio, jo? Investicijų lygį. Kodėl neverta? Kodėl, kad ten... Čia irgi vertybės. Ir žmogus, kuris skundžiasi, kaip jam blogai ir kaip sudėtinga, tai jam vertė. Supraskit šitą. Negalėkit žmonių. Bet negalėkit ne to, kad menkinti jas ar žeminti. Tiesiog nereikia jų galėti. Tai jiems yra malonu. Ir mes tokie patys. Ir aš galiu kiekvieną iš jūsų ištraukti, pasakyti per stalą ir sakyti, ar dar šitą. Ne. Bet šitą tu supranti, kad veda tave ten, kur tu nai. Taip. Kodėl nedarai? Ai, nu žinai, ir daugybė pasiteisinimų, paaiškų, kodėl to negali, bet gali. Nu, galiu. Todėl viskas jūsų rankose, draugai. Viskas jūsų rankose. Nereikalaukite iš tas per daug. Po truputuką. Nieko iškart nepasidaro. Vaikas negimsta po 3 dienų. Viskam reikia laiko. Pagimdyti idėją, nu, išnešioti komandą, kad jinai būtų stipryje. Tie žmonės, aplinka, tos draugus, su kuriai motyvuojate, ta šeima sukurti, tos santykius su tėvais, su artimais, su antra pusė padaryti tokius, kad tai motyvuotų, nedemotyvuoti. Nelaukit nušvietimo, nelaukit naujų metų. Nieko nepasikeis, jeigu jūs nieko nedarysit. Reikia tos 9 mėnesius laikyti, ta pati verslas, aš irgi tarp kitko pastebėjau, kad metų užtenka suprasti, kokia eiga, kokios lubos, kokios perspektyvos, bet kokios verslo. Metų, jeigu aišku, su jie dirbama. Todėl naudokitės mano patarimais, ištestokite save, labai gerai skamba, ne, išanalizuokite save, tai jums labai padės. Ir šiandien baigiam, ačiū už dėmesį, ačiū, kad buvot, ačiū už aktyvumą, geros savaitės ir pasimatysime kitoje laidoje. Ačiū visiems ir iki.